policininkai važiuoja mašinėlė, nu tą tarnybinę, vienas vairuoja, kitas sėdi šalia, nėra ką veikti. Darbų kaip ir nėra, įvykių nėra, iškvietimų nėra, sėdi sprendžia kryžiažodį. Vienas sako, koks Arvydo Sabonio vardas? Ir sako, stop, nesakyk, aš žinau, kurva, žinau, tuoj pasakysiu, palauk, nesakyk, tuoj žinau. Tai sako, gal Jonas? Ne Jonas, blėt, tuoj pasakyk, tuoj palauk. Ir žiūri, jos aplinkė audinukį, o ant užpakalinio buferio priklijuotas lipdukas, numeriai ir prašta, parduodu ir telefono numeris. Tas užvairis sako, o blėt, paskambinti reikia. Tad sako, kam skambint, kas čia žinos atsakymą? Ne atsakymą, durniu, tu pažiūrėk va, parduoda mašiną. Kad mašiną pirkt nori. Debilas to, paskambink jam, jisai važiuoja, paskambink. Jisai pakels ragelį ir mes jį už tai, kad važiuodamas kalba telefonu. Supranti, tokią audinukę užnešiotą, taigi neturės laisvų rankų įrankių. Supranti? Ai, ta prasme, pizdė. Gerai, skambink, greitai. Ir tie važiuoja iš paskos. Surenka numerį. Alio, ką sakyt? Taigi mašiną parduodat, sakyk, parduodi. Alio, girdėjau, parduodat mašiną? Aha, sakė parduodam. Tai aš pats matau, kad parduoda asilę, tu klaus kokią spalvą. Taigi matosi pilka. Klaus asilę, tu blėt, kad jis kalbėt pradėtų. O sakykit, kokią spalvą? Sakė pilka. Blėt, aš pats matau, kad pilka. Klaus variklis koks? O koks variklis? Aha, sakė metalinis. Debilas, tu kalbėk taip, pažiūrėk, jis nepakėlės ragelio, tu manai? Jisai kažkaip ten su tau sinė vatės šekas. Sakai, kad blogai girdisi ir kad paimtų ragelį prie ausį. Ai, ta prasme, gerai. O žiūrėkit, čia man kažkaip labai blogai girdisi, čia užė kažkas. Jūs gal galite ragelį prie ausį skaiti? Tas priekį važiuoja su audiniu. Jis sako, aš tai ragelį paimčiau prie ausį, bet per veidrodžius žiūriu, iš paskos du pydarai važiuoja. Tai negaliu.